atvykom į Belgiją, į Briugę. Sutikti naujus metus. Žmonių masė. Labai mielas miestukas. O čia pagrindinė aikštė, vadinasi Market Street. Miestukas nedidukas. Kažko neša biškį ir į vokiečių. Aikštės spalvinimo, gražuolis. Ir kaip aišku, pilna dviračių. Na, čia mūsų viešbutis, kur apsistojam. Navara. Hotel Navara. Ir visur va tavęs. Siauros gatvytės. Ir visur grįsta akmenim tašytais. Pasipuošė. Labai spalvingas, gražus miestelis Briugė. Nu, einam į pagrindinę aikštę dabar. Pasivaikščiot. Visur pasipuošę, gražu. Ačiū kaip daro. Belgiškus marengus. Ну, как я экономил. Свали жироес. Belgiško šokolado rojus. Belgiško šokolado rojus. Pistolets. Voilà.
geweest langs Stiervaren? Nou, we zijn bewalvet in het Flamandische restaurant. Labai jauku. Labai jaukus restoranas. O, koks grožis. Briugės centras naktį. Pasakai. Taip gražiai išpošta viskas. Žmonės linksminasi. Šiandien 30 gruodžio rytoj šitoje aikštėje sutiksim naujus metus. Šausim šampaną. Bus grožis. Dar vienas šokolado rojas. Tokių parduotuvėlių čia pilno, ir visą šokoladą. Net neįsivaizduojat, kokių rūšių ir ko tik nėra. Briugės kanalai naktį. Visų restoranai. Viešbutėliai. Labai jau. Reikia ateiti ir dienos metu ir taip pasižiūrėti. Tu iš šonai pasitrauksi, aš taip pafotografuosiu šitą. Na, pažiūrėkit, belgiško alaus sieną. Kiek belgiško alaus rašyra. Stebuklai. Nesiskaičiuojame galybę. Tęsiasi. Thank you.